Sveiki, šiandien gaminsime kirvį. Kirvis yra toks įrankis, kuris naudojamas labai daug kur. Jisai naudojamas yra statyboje, jisai naudojamas yra buityje, jisai naudojamas negi iki šių laikų, netgi naudojamas karyboje. Kirvis susideda iš pagrindinių 3 dalių. Tai yra pentis, ta vieta, kurioje įsikiša į kirvį kotas. Tada yra liemuo, pagrindinė dalis tarp penties ir ašmenų. Ir yra ašmenys. Ta darbinė dalis, su kuria yra dirbama, kuri nukerta, nuskuta, nupjauna ir panašiai. Kirvi būna įvairiausių panaudojimų specifiniams medžio darbams. Tašymui, kirtimui, skobimui ir taip toliau. Kirvis daromas yra iš 2 metalų, tai yra iš geležies ir iš plieno. Geležis yra pats kirvis, o plienas būna ašmenys, kurios užgrūdinamos ir tampa kietos. Pradžiai gaminsime pentį, ją suformuosim, irgi gausis U forma. Kirvio pentis savo gale turės tokį kaip plaktuką, iš šonų bus antsparnės, tos, kurios duoda tvirtumo kirviui. Tai bus viena dalis. Kita dalis bus kirvio barzdos vadinamos, ta vieta, kur eina ašmenys. Jinai bus gaminama iš 2 geležies plokštelių, tarp jų įvirinant plieninę ašmenį. Tai gausis 2 kirvio dalis. Ir mes paskui, kai gausim šį 2 dalis jau paruošas pagal kirvio formą, mes jas vieną su kita suvirinsim ir jau gausim kirvį. Tada beliks tik tai apdailinimo darbai ir bus kirvis pagamintas, tada reikės jį užgrūdinti. Užgrūdinus kirvį reikia atleisti jį, atlaidinti. Ir po atlaidinimo jau jį galima puikiausiai naudoti. Kirvis, kaip ir kiti sudėtingi įrankiai ir ginklai, yra daug laiko reikalaujantis darbas, taip kad kas sugalvos gamintis, susiplanuokit laiką, nes tai užtruks dieną, gali užtrukti ir dar ilgiau. Tarp dienų pertraukos gali būti, tai nėra blogai, bet reikia būti pasiruošus tam, kad tikrai gali būti ilgas darbas ir gali nelabai sektis, kaip kad galvojat. Jeigu jūs sugalvosit vienokios formos kirvį ir jį pradėsit gaminti, jisai galutiniam variante nebūtinai gausis toks, kokį sugalvojat. Tam reikia daug darbo, daug įgūdžių, kad būtent gauti tai, ką nusprendėt. Medžiagos pagrindė, kaip minėjau, yra geležis ir plienas. Dažniausiai yra naudojamos juostos, bet galima daryti ir iš strypų. Ta prasme, viskas, ką kalvis daro, jisai kaip plastiliną tą geležį minko ir iš bet kokio ruošinio gali pasidaryti bet kokį reikiamą ruošinį, sakykime. Kirvio pentį galima daryti iš juostos geležies, tai yra 3 plieno markės, taip vadinasi geležis šiais laikais. Sakykime, juosta galėtų būti 30/6 ar 30/8 išmatavimų. Kirvio barzdos juostos galėtų būti platesnės 50/6 ar 50/8 pločio, o ašmenys priklausomai nuo to, ką pardavėjas turi pas save asortimente jums pasiūlyti. Tai mano siūlymų geriausiai yra U8 plienas. Bet galimi ir kiti variantai, 65G, ST45, tokie neypatingai sudėtingi plienai. Naudosiu įrankius, žymiai daugiau įrankių, nes tai specializuotas darbas yra. Pagrindinis įrankis tai bus plaktukas ir priekalas, paskui replės. Replės naudosiu irgi kelių tipų. Naudosiu kirstuką, naudosiu, aišku, žaizdras su ugnim. Naudosiu metalinį šepetį, kurį taip pat galima įsigyti ūkinėse prekėse. Naudosiu švitrinį popierių, kurį taip pat galima įsigyti ūkinėse prekėse. Naudosiu dildę, liaudyje vadinamas rašpilis. Čia yra caro laikų atėjęs angliškas pavadinimas pas mus į
metalurgija. Tokia dildė, kuri yra skirta medžio apdirbimui taip pat, bet jinai galima ir metalo. Ja dažnai naudoja arklių kaustytojai. Ir pagrindinis dalykas, be ko neįvyktų suvirinimas kokybiškas, tai bus borokso milteliai. Tai yra chemijos prekė, ją galima nusipirkti specializuotose chemijos parduotuvėse šiais laikais. Anksčiau galima buvo nusipirkti juvelyrų prekėse. Pradžią pradėsim kirvę gaminti nuo pentės. Pentį gaminsim iš šitos juostos gabaliuko. Čia yra 30x10 juosta, ST3 plienas, kitaip sakant geležis. Suformuosim pentį, šiek tiek ją sukalsim per centrą, tada antsparnės padarysim ir vėl eis link liemens sukalimas. Dabar dėsim abi dvi pusės dalinant per vidurį, į vieną ir į kitą bus identiškus. Ta lygi tai bus, taip kaip knygos lapai vienodi. Dėsim į žaizdrą dabar, kaitinsim centrą, sukalsim, čia sukalsim ir tada ištempsim antsparnes. Taip, ištraukiu dabar ruošinį, iš kurio gaminsiu pentį. Dėsiu ant rago ir su smailiaja plaktuko dalim sodinsiu pentės patį galą. Taip, šiek tiek suplojau, dabar dar kišu į žaizdrą, dar šitą vietą pakaitinu, paformuoju ir tada toliau galus tempsiu ir antsparnes formuosiu. Dabar, kadangi yra suplota, jinai į centrą buvo išėjus, aš į vieną pusę padariau, kad čia lygiai plokštuma būtų plokštelės. Taip, yra pats pentės galas, šitoje vietoje bus kotas, šitie galai užsilenks ir užsivirins aplink kirvio barzdą. Dabar nutempinėsiu vieną galą, palikdamas čia platu, paskui nutempsiu kitą galą ir paskui ištempsiu šiek tiek antsparnes. Taip, traukiu ruošinį, dedu ant krašto ir siaurinu galą. Taip, turiu vieną pentės galą kaip ir užbaigtą. Dabar reikia tuo pačiu, kad šita pusė karšta, šią pakaitinsiu ir išformuosiu atsparnį šitoj pusėje. O tada viską tą patį darysim šitoj pusėje. Suliniuotę. Nuo centro maždaug pamatuoju 5 cm. 5 cm maždaug iki čia. Čia turėtų baigtis antsparnė ir užsidaryti pentis. Tai reiškia 5 cm į čia, 5 cm į čia ir toj vietoj bus suvirinama. Formuoju dabar antsparnę.
Dar kaitinu, dar formuoju. Toliau formuoju antsparnę. Taip, pamatavau antsparnį yra 5 cm pločio. Čia yra ta dalis, kuri, jeigu įsivaizduokim kirvį, kirvis va, nuo čia va prasideda, tai jinai yra kotą laikantį iš šono, kad nejudėtų kirvio galva. Truputį pakaitinu, paformuoju ir tada kitą pusę ruošinio lygiai taip pat formuosiu, viską lygiai taip pat atrodys. Tai viena pusė kirvė yra pabaigta. Dabar lygiai tą patį darysim su kita pusė. Nutempsim truputį čia link barzdos laikymo vietos ir formuosim antsparnę. Dar pakaitinu, pakaitinės dar čia susiaurinsiu ir tada, kai bus čia pabaigta šita dalis, formuosiu antsparnę. Kaitinu dabar šitą dalį ir formuoju antsparnę tokią kaip šitą kampuotą. Antsparnę tempsiu iki 5 cm pločio, maždaug jinai bus 5 cm ilgio, 5 cm pločio. Taip, dar kaitinu, kad būtų aštresni kampai. Ištempsiu ir viskas bus paruošta išklotinė pentės. Štai yra pentės išklotinė. Matom 5 dalis. Tai yra pentės galas. Šiuo atveju jinai bus šiek tiek kaip plaktukas. Tada eina antsparnės. Jos bus pentės kraštuose, apglėbus kotą, bus šonuose. Ir tokie kaip trikampiai, kaip trapecijos. Čia yra tos vietos, kurios susivirins su kita kirvio dalim, su barzda. Matom, kad čia yra lygi plokštuma. Iš šitos pusės, va čia lygi plokštuma yra. Čia dėl to, kad kai pentis užsidarys, jinai būtų apvali lygi, nebūtų jokių kampų nieko. Ir taip pat matom, kad va čia yra lygios plokštumas. Čia irgi lygios plokštumas yra tam, kad kai kirvis išorė užsilenks, kad jis irgi būtų aptakus, kad nebūtų jokių išlindusių kampų nesąmoningų.
Tai va, yra kirvio pentės paruoša pagaminta, reikės tik tai nuploninti šiek tiek galus, sulenkt ir virint tada su kita dalim. Turim pagamintą kirvio pentį, dabar gaminsime kirvio barzdą. Susidarys iš 3 plienų, tai yra iš juostos minkštos geležies, arba kitaip sakant, plieno 3 markės. Juosta yra 40x8 ir iš 65G ruošinio juostelės, kurią padarysim, nukalsim taip, kad jinai būtų irgi tokio pačio pločio, 40 mm pločio, kad galima būtų dėti, jinai šiek tiek yra didesnė, tai mes ją susodinsim ir kad gautųsi toks kaip sumuštinis. Šitas 2 dalis iš šonų dėsim plieną per vidurį ir tai suvirinsim visą į vieną paketą. Kitas galas turės būti nutempiamas panašiai kaip susodinamas, jisai taps ne 80, bet storesnis, susės ir kad galima būtų dėti jį į pentės šitą vietą. Tai reiškia, kad jisai turi pasidaryti tokio pačio pločio, kaip ir pentės liemuo. Taigi dabar dedu kaitint, sodint iki tokio pločio, kokia yra pentis. Taip, nutempinėjom toliau, dar truputį pabukinom galą, jisai būtų aštresnis. Nutempinėjom galą ir vis lyginam su pentim. Formuojam šiek tiek vieną pusę, nes kirvis turės barzdą. Dar pasodinam galą. Šita pusė yra lygi, išformuota tas nutempimas į vieną šoną, nes barzda, nes kirvis yra barzdotas, jisai į vieną pusę nuleistais ašmenim yra. Tai čia ta vieta, kur yra liemuo, kur virinsis pentis, o čia eis į apačią barzda ir ašmenys eis toliau. Čia, dėl to čia yra lygi. Dedam dar kaitint, užbaigiam šitą dalį ir tada kitoj pusėje tą patį darysim. Taip, jeigu pažiūrėsim dabar į patį ruošinį, jisai yra čia storas, nors kad jisai yra čia susodintas, bet jisai čia yra storas ir jisai po truputį plonėja link ašmenų pusės. Taip, tai yra čia paruošta. Dabar lygiai tą patį darysim su šita pusė. Irgi taip pat sodinsim, nutempinėsim į vieną pusę ir kai bus jos identiškos, tada perkirsim, dėsim, formuosim ašmenų plieną, kad tilptų gražiai ir padarysim tokį sumuštinį iš 3 dalių. 2 šitų minkštų iš šonų ir per centrą šitoje vietoje dėsim plieną. Ašmenys būna dažniausiai iš plieno. Tai yra įanglintos geležies, tinkamos savyje daug anglies turinčios geležies. Tai yra plienas. Jinai yra užsigrūdinanti, dėl to iš jos daromi ašmenys yra. Kad taupyt geležį ir
savaime, kad būtų išorė minkštesnė, kad netrupintų, tam tarp dviejų minkštų geležies plokščių yra statoma plieno širdis arba ašmuo, suvirinama ir gaunama toks sumuštinis su centru vienoj daly kietu. Paskui, kai galutinai formuojamos yra ašmenys, tada jisai galas tas kirvio iš buko, jisai nusmailinamas ir taip gaunama aštrus ašmuo. Traukiu lauk ruošinį ir sodinu patį galą ir jį nutempinėju tolyn. Dedu kaitint šitą dalį, sodinu iš galo, tada formuoju šitą dalį, kad būtų čia viena linija, viena plokštuma gautųsi. Dar dedu kaitint, šitą dalį užbūkinu ir suformuoju lygiai taip pat kaip šitą ir bus paruoštos abi dvi dalis perkirtimui ir virimui tarpusavyje su ašmenim. Sodinu iš galo, formuoju taip kaip ana pusė ir bus paruošta. Taip, yra abi dvi dalis vienodos. Dabar mes jas perkisim per pusę ir gausim dvi pusės sumuštinio, vieną ir antrą. Reikės mums tik tai ašmenų, plieno ruošinio. Taigi dabar kaitinu, perkertu, išardau ir turim dvi dalis. Dedu ant kirstuko ir nukertu, padalinu per pusę. Tai vietoj, kur pasižymėjau, tai sudedu. Taip, nukirtau, kol karštą dar užbūkinu. Formuoju, pataisau, jeigu užsirietė į kitą pusę. Dvi vienodos dalis. Tarp jų dabar reikia įstatyti ašmenį. Taigi dabar aš kalsiu ašmenį. Štai yra ruošinys, dedu jo šitą galą į ugnį, nutempsiu, kad jisai būtų smailėjantis ir kad tiktų į šoninės plokštės pagal savo plotį. Tempiu šitą galą. Taip, pravėso, matot, sunkiau kalasi, nes čia plienas. Dedu vėl toliau kaitint šitą dalį, kad nutempinėt ir plonint. Nutempinėju toliau.
palyginu su šoniniam dalim. Jos tinka, užsideda. Taip, ašmenys, šoninės dalis, viskas sutampa. Dėsim ašmenis, dėsim antrą dalį. Štai gaunam tokį sumuštinį. Jį mums dabar reikės suvirinti. Suvirint naudojant borokso miltelius. Jie naudojami yra tam, kad aukštoje temperatūroje jie išsilydo į stiklą ir padengia paviršių tokią plėvelę, kuri neprileidžia deguonies. Nes deguonis jisai trukdo susivirinimo procesui. O kai nėra deguonies, tiesiog tarpusavį tos dalys susivirina. Yra metalinis šepetys, su jo nuvalom metalo paviršių. Tas vietas, kurios bus viduje ruošinio. Taip, su metaliniu šepečiu yra viskas nuvalyta. Dabar imam švitrinę juostą. Ir su švitrinė juosta lygiai taip pat tuos paviršius apdirbame. Nušviečiame iki baltumo metalą. Štai yra paketas, ruošinys. Iš šonų yra geležis, per centrą yra plienas. Dabar mes jį virinsim žaizdre, bet prieš virinant reikia jį surišti. Tai surišim su šita plona viela. Surišim šitą galą, surišim tą galą, kad jisai žaizdre būtų įtvirtintas ir nieko nepabėgtų viena dalis nuo kitos. Štai yra surištas ruošinys. Matot, yra dvi minkštos geležies plokštės ir per centrą ašmens gilys. Dabar mes jį kišim į žaizdrą, pakaitinsim ir ant jo užbersim ant šitų sujungimo vietų borokso, kad jisai užsipiltų, užsilietų gražiai. Užpilus borokso, jisai išsilydo, sustiklėja, kišom atgal į žaizdrą ir tada laukiam iki kol metalas pasidaro geltonas, tokia aukšta temperatūra, apie 1100-1000 ir ištraukiam, kalam ir susivirinam. Šiek tiek metalas įkaito, imu boroksą, pilu. Į ašmenų pusę. Vėl dedu į žaizdrą, toliau šildyt. Pilu borokso. Čia yra ganėtinai dideli tarpai, turiu užsipildyti tie tarpai. Tam, kad kokybiškai susivirintų. Tai paskutinį kartą traukiu lauk, išpilsiu borokso, ten kur dar jo trūksta.
Dedu į žaizdrą, kaitinu šitą dalį, traukiu lauk ir sukalu. Susivirina, apvalau, kad nuimt šlaką, vėl užpilu borokso, kišu į žaizdrą. Vėl įkaista, traukiu lauk, vėl kalu, kad susivirintų. Įkaito ruošinys, iki geros temperatūros, matosi, eina tokios mažos kibirkštėlės. Tai reiškia, metalas jau truputį pradeda kaip ir degti. Traukiu lauk ir kalu. Taip, valau ir pilu boroksą toliau. Traukiu lauk, vėl kalu, kad ašmenys susivirintų. Apsuku ruošinį. Dabar virinsiu toliau visas dalis. Nuvalau laikančią vielą. Jinai nebebus reikalinga. Pilu boroksą. Taip, ir dedu, kad maždaug vidurinė dalis kaitintųsi. Traukiam lauk ir virinam toliau. Taip, nuvalom ir vėl užpiram borokso, vėl kišam į žaizdrą. Kaip ir gerai viskas susivirino. Dabar mums reikia išlyginti šitą plokštumą. Valinai karštą nuvalyti šlaką. Čia yra kirvio barzda, čia ašmenys. Čia pentis bus. Dabar mes pagal šitą dalį suformuosim pentės laikiklius prie kirvio barzdos. Jos nutempsim, aplenksim pentį ir štai bus va kirvis. Dabar vėl grįžtam prie pentės. Pentis, kaip matom, čia jos yra išklotinė, jos yra pjūvis. Čia plokštuma ir čia plokštumas. Dabar mes padarysim, kad šitie buki galai taptų nutempti smailus. Tai jie truputį prasiplės iš šonų tempiant ir nusmailės. Tam, kad tai reikalinga tam, kad privirinus, kad gražiai nueitų kirvio šonas tiesiai, kad nebūtų jokių laiptų. Tai dabar kišu vieną galą į žaizdrą, įkaitinu, nutempiu, tada kitą galą į žaizdrą, įkaitinu, nutempiu. Kai tai bus padaryta, sulenksiu per pentį į tokią U formos detalę ir bandysiu pritaikyti prie šitos, kad viskas sueitų.
Kai viską sueis, tada surišiu ir suvirinsiu. Dabar kišu kaitint vieną galą. Taip, traukiu ir tempiu šitą dalį. Išplojau, šiek tiek nutempiau ir nuploninau. Vieną dalį pridedu palygint, kaip čia atrodys. Dar truputį reikia šitą vietą pasodinti ir galima bus kitą pusę daryti. Dabar lygiai tą patį darom su kitu galu, lygiai taip pat jį sodinam, tempiam, galą nusmailinam, kad būtų toks pat kaip čia. Palyginu, žiūriu, ar neišlenda labai. Viskas gerai, sueina. Lygiai taip pat ir ana pusė sueina. Ir man jas reikia abidvi perlenkt per pusę, kad būtų U forma. Tai dedu kaitint vidurį. Taip, traukiu dabar ir lenkiu pentį. Dar įkišu, pakaitinu, patiesinu. Tiek reikia dar pakaitinti, atlenkt ir užkalt, kad apeitų aplinkui aptakiai. Užsidėtų vienas ant kito gražiai. Dar dedu kaitint.
Na štai, dabar reikės juos suveržti. Prieš suveržiant apšlifuoti tas plokštumas iš vidaus ir šitą, kur liesis, kad susivirintų. Tada sudėti, suveržti su viela, dėti žaizdrą kaitint, barstyti boroksą, kad visur papultų į visus tarpelius, įkaitinti iki didelės temperatūros ir suvirint sukalimo būdu. Dabar laukiam, kad pravėstų, kad galėtumėm nušveisti. Su metaliniu šepečiu išvalau. Ir su švitriniu popierium. Taip, nušveitus abidvi dalis, kurios jungsis tarpusavėje, dabar pririšu su viela tas abidvi dalis, kad nepabėgtų žaizdrė tvirtai. Kadangi truputį juda, reikia surišti ir aukščiau šitoj vietoj. Kai surišiu abidvi vietas, bus paruoštas kirvis virinimui. Dėsiu į žaizdrą, kaitinsiu, pilsiu boroksą. Vėl į žaizdrą ir sukalinėsiu. Rišu antroje vietoje, kad laikytųsi. Štai, surištas kirvis, jau nebejuda. Dabar aš įdedu į žaizdrą. Kaitinu, pilu boroksą beriu visur, kad visus tarpus pribirėtų. Jisai išsilydys ir tada aš sukalsiu. Tai pakartotinai antrą kartą boroksą dar užpilu, kad visur būtų subėgę. Visus tarpelius. Kirvis paruoštas virinimui. Dedam į žaizdrą dabar ir kaitinam iki tol, kol trauksim jau jį virint. Traukiu lauk ir virinu ant priekalo. Dar papildomai šveičiu ir pilu boroksą, kad susivirintų. Reikės kaitint papildomai. Nuvalau šlaką ir pilu boroksą. Taip, dedu kaitint toliau. Galima, ne?
Kadangi yra didelis masyvas kirvio, tai aš pasiėmiau kūjį, kad būtų lengviau nutempt, bet galima ir su dideliu plaktuku tai daryti. Yra suvirintas kirvis. Pentis privirinta yra prie barzdos, prie liemens. Dabar reikia ištempti kirvio ašmenis, suformuoti barzdą ir, žodžiu, užbaigti kirvio formą. Tada galima bus eiti toliau. Taip, truputį patempiau čia, dar pakaitinsiu, dar patempsiu. Dar kaitinsiu čia ir ašmenis tempsiu čia, barzdą, žodžiu, ploninsiu, po truputį tempsiu į priekį. Taip, dar kaitinam, dedam į žaizdrą. Dedam dar į žaidrą. Dabar nukirtinėsiu, išplojus nukirtinėsiu ašmenis. Sėmiau plokštelę, kad nesugadint priekalo ir kalto. Ją dedu po apačią, atvirkaus su kaltu ir su plaktuku kūjeliu. Taip, traukiu vėl lauk. Vėl kirtu. Taip, nukirtau atliekamą ašmenų dalį. Čia buvo per didelis ruošinys. Maždaug reikia taip, kad kirvis per sprindį būtų. Kad laikant kotą neišleistų pirštai už ašmenų. Tai jeigu laikysim kotą, pirštai neišlenda už ašmenų. Maždaug tokio ilgio, čia patogi jo forma. Taigi nukirtau, dabar atgal kišu vėl į žaizdrą ir formuoju toliau ašmenis, tempiu, formuoju barzdelę, žodžiu, darau grožį. Dedu toliau į žaizdrą kaitint.
Taip, dar kišu kaitint. Dabar jau kalsiu iš viršaus. Čia. Išgausiu gražiai apvaliai. Ir tada pataisysiu pentį. Ir kaip ir kirvis bus užbaigtas. Dar pakaitinsim, čia paformuosim ir tada pentį. Tai formuoju barzdą išraiškingesnę ir liemenį labiau susmaukta. Jisai būtų toks pusapvalis gražus, arka. Taip, dabar aš jį pataisau. Ant pusapvalio rago. Dar dedu kaitint šitą vietą. Dar ją pratampau. Smailinu ašmenis. Visiškai, kad būtų aštrus. Ir pentį užbaigiau. Padariau kirvio liemenį, ašmenys yra, dar reikia jos nutempti, kad visiškai aštrus būtų, dar dedu kaitint. Taip, nutempinėjau ašmenis, smailinu jos, kad būtų užbaigti. Štai kirvio šita dalis yra pabaigta, dabar reikia daryti pentį. Ją sutvarkyti, netvarkingos formos, sutvarkyti ant rago ir bus pabaigtas kirvis. Taip, traukiu, dabar formuosiu pentį. Formuosiu ją ant mažo ragelio. Taip, dar kartą dedu kaitint, reikia gražiai suformuot. Na, štai, sakykime, pentis kaip ir suformuota. Skylė pusapvalė kotui. Štai ir
visas kirvis. Štai yra kirvis 15 cm ilgio su ovalinė pentim, su antsparnėm iš abiejų pusių pentės, su pastorintų pentės galu, kaip kad plaktukas, kad galima būtų jo kaip ir smūgiuoti su plaktuku. Belieka jam tik tai medinį kotą pasidaryti. Kotą geriausia daryti yra iš kieto medžio. Ąžuolas kartais būna kotui trapus, bet galima ir iš ąžuolo, iš uosio, iš klevo. Klevas galbūt būna kartais per minkštas medis, bet irgi tinkamas. Dažniausiai pasitaikantis šitie medžiai. Šitą kirvį užtruko pasidaryti visą dieną. Tai linkiu jums skirti dieną laiko, pasiruošti gerai ir nusikalti puikų darbo įrankį, o gal ir labai gerą draugą žygiuose bei stovyklose. Kviečiu pagaminti kirvį, nes tai yra vienas iš šiais laikais naudojamų įrankių, kuriuos galima panaudoti buityje, galima panaudoti žygiuose, galima panaudoti sodyboje. Tai jisai labai pravartus įrankis ir pagalbininkas visame kame, kur reikia dirbti su medžiu. Tai kviečiu pasigaminti jį. Sėkmės.